Velykų pasaka. Seniai, seniai, tolimoje karalystėje gyveno karalius. Jo karalystė buvo labai nyki, nes tuo metu visą šalį buvo užvaldžiusi kaitri sausra. Žmonės jau pusę metų neregėjo lietaus. Per tą laiką nė menkiausias debesėlis neužplaukdavo ir neuždengdavo kaitrios saulės. Žinodamas tokią situaciją, karalius nusprendė išsiųsti savo kariūnus, ieškoti bent menkiausios upės, kurios srovę galėtų nukreipti link savo karalystės. Tačiau kariūnų paieškos buvo bevaisės. Daugelis jų negrįžo, o kurie grįžo, buvo baisiai išsekę. Tai matydamas, karalius nusprendė nueiti į bažnyčią ir prašyti Dievo pagalbos, kurios niekas daugiau nesugebėjo suteikti. Jam besimeldžiant, už nugaros išgirdo kažkieno balsą. Nudažyk patį gražiausią kiaušinį ir tavo maldos bus išklausytos. Atsisukęs karalius nieko nematė. Tik to balso aidą dar ilgai girdėjo. Karalius visų klausinėjo, kas čia su juo kalbėjosi. Tačiau atsakymo taip ir neišgirdo. Grįžęs į savo menę, ilgai dar galvojo, ar tikrai dėl to dings sausra, jei nudažys kiaušinį. Tada pasišaukė tarnus ir paliepė jiems: nueikite į vištidę ir atneškite kiaušinių, kiek tik rasite. Deja, dėl sausros vištos jų padėjo ne per daugiausiai. Tiksliau, rado tik vieną vienintelį kiaušinį. Ilgai suko karalius galvą, kaip jį gražiau nudažius. Tarėsi jis ir su geriausiais dailininkais. Tačiau nei vienas jų patarimas jo taip ir nesužavėjo. Karalius turėjo labai meniškos sielos dukterį, kuri, pamačiusi tėvo rūpestį, slapčia nusėlino į jo kambarį ir paėmė kiaušinį. Visą naktį duktė tapė kiaušinį, padedama mėnulio spindulių
ir žvaigždžių spindesio. Ryte kiaušinis jau buvo nutapytas. Tad duktė vėl slapčia jį nunešė į tėvo menę ir padėjo jį, iš kur buvo paėmus. Pabudęs karalius, suskaudančia nuo minčių galva, žiūri, jo kiaušinis žėrė pačiomis gražiausiomis spalvomis. Kambarys visas tviskėjo nuo jo spindesio. Išpūtęs akis, karalius neteko amo. Juk dar vakar vakare jis buvo eilinis vištos kiaušinis, o dabar tokio grožio jis nėra matęs per visą savo gyvenimą. Kiaušinį jis nunešė į bažnyčią ir paaukojo Dievui, sakydamas: Dieve, štai aukoju tau šį kiaušinį. Tačiau ne aš jį tapiau ir tebūnie tavo valia. Staiga po šių žodžių karalius išgirdo perkūniją ir lietaus lašų kapsėjimą. Visą šalį apgaubė lietaus debesis ir taip lijo 2 dienas. Atsigavo visa šalis, sužaliavo medžiai bei išnykusi žolė. Atsigavo derlius ir karalystė jau tapo ne tokia nyki, o pati gražiausia ir šviesiausia, į kurią užsukdavo daug pirklių ir didikų. Karalius dėkojo Dievui ne tik todėl, kad atsigavo karalystė, bet ir nematomam geraširdžiui, kuris nutapė kiaušinį. Visa karalystė sužinojo, kokiu būdu karalius iššaukė lietų. Tad šalyje atsirado paprotys, kad būtent šią dieną bus dažomi kiaušiniai. Tad taip atsirado margučiai.